kelių mokslo sričių sandūroje nauja sritis, kuri vienyje taikomojo pobūdžio tiek fiziką, tiek chemiją, bet taikymą naujų medžiagų kūrimui, naujų medžiagų įsisavinimui. Ir labai patrauklus žodis dabartiniu metu pasaulyje, tai yra nanotechnologijos, nanomedžiagos, būtent orientuota šioje specialybėje. Dėl medžiagų mokslo studijų yra tam tikra problema, kadangi dauguma žmonių nelabai supranta, kas yra medžiagų mokslas. Tai turbūt reikėtų gal vadinti, būtų tiksliau medžiagų inžinerija. Tai yra medžiaga, tai nėra ta medžiaga, kurią naudo žmonės apsirengti, bet mes nagrinėjame įvairias medžiagas, funkcinės medžiagas, protingas vadinamas medžiagas. Tai yra visas medžiagas, kurios naudojamos įvairiose srityse. Dabartiniu metu ES net ir skatina įmonės diegti mokslo naujoves, įkurti mokslinius padalinius arba mokslinius centrelius viduje įmonės, kurios diegtų tas naujas medžiagas, jeigu žiūrėtumėm iš medžiagų pusės, lygiai taip pat iš fizikos pusės tas fizikinės technologijos. Tai yra labai gera specialybė, aš manyčiau, kadangi daugiau inžinerinė yra ir kadangi dalį kursų dėsto fiziką, tai žino ir fiziką, ir inžineriją. Tai yra tokia plati programa. Institutas, kaip jau minėjau, yra universiteto akademinis padalinys, tai mes labai glaudžiai bendradarbiaujame su įvairiais universiteto fakultetais. Na ir ko gero daugiausia tai su fundamentaliųjų mokslų fakulteto, tiek darbuotojais, tiek studentais, na ir tarptautinių studijų centro studentais. Pas mus studentai, jie ateina atlikti laboratorinius darbus, kai kuriuos atlieka pas mus. Taip pat yra praktikos studentų, tai yra jų studijų programos dalis. Mes jiems suteikiam, užtikrinam prieimą prie mokslinės aparatūros, prie įvairių procesų technologinių, kuriuos mes atliekame, ir šičia jie gali gilinti savo žinias. Mes dabar esam technologijų mokslo diegimo laboratorijoje, kurioje kuriami optiškai kintantis elementai, optiškai kintantis prietaisai. Tai yra prietaisai, kurie yra skirti įvairių paslaugų, dokumentų bei daiktų autentiškumui patvirtinti. Tarkim, jūs baigsit universitetą, jūs gausit bakalauro diplomą arba magistro diplomą ir jame be visų kitų apsaugos priemonių yra štai mūsų laboratorijoje, mūsų institute sukurti apsaugos ženklai. Yra visa eilė veiklų, konkursinių veiklų, kur studentai gali pretenduoti į Lietuvos mokslo tarybos stipendijas ir mes esame keletą jų laimėję tokių stipendijų kartu su studentais, taigi studentai šičia įgyja pirmus mokslinio darbo įgūdžius. Lietuvoje šiuo metu yra steigiami, jau prasidėjo finansavimas 5 mokslo ir technologijų slėnių. Mūsų universitetas dalyvauja 2 slėniuose, tai yra Nemunas ir Santaka. Santakos slėnis jis iškils studentų miestelyje. Bene svarbiausia tai, kad štai tame Santakos slėnyje bus sukurta daug darbo vietų, kur tikrai reikės kvalifikuotų darbuotojų.